que viéramos fue todavía. Rusų slaptoji policija NKVD deportavo į Sibiro koncentracinės vergų stovyklas nekaltus žmonės. Vien iš Lietuvos 14 birželio naktį buvo deportuota 30483 asmenys. Vežė sugrūdę gyvuliniuose vagonuose. Nei maisto, nei vandens nedavė. Tai kūdikiai ir silpnesni žmonės mirė. Šalia išvežimo okupantas vykdė neįsivaizduojamą ūkinių vertybių grobimą. Organizavo gyventojų valios klastojimą, suiminėjo, kankino, žudė ir tremė tūkstančius vadinamų liaudės priešų. Uždraudė tautinį kultūrinį veikimą ir niekada neleido laisvų balsavimų. Šių trijų tautų vykdomo genocidas tebesitęsia ir šiandien.